Andriau, kartu su grupe Foje buvote atgimimo, perversmo, pasipriešinimo simboliu. Simbolis pas mus turbūt to viso laikotarpio yra Vytautas Landsbergis, greičiausiai. Kurį savo albumą pats laikote sėkmingiausiu? Šiaurės naktis pusė penkių, kaip nebūtų keista. Finansinė prasme turbūt labiausiai man atnešęs didžiausią pelną. Kas jums yra tobulybė? Mes nuolat jos ieškome ir klausimas ir jinai yra. Susikalbėti su visais gyvūnais ar mokėti visas pasaulio kalbas? Gal visas pasaulio kalbas, didžiausias į sveikatą. Gal visas į sveikatą.